Sveiki, žvėjai. Sveiki. Kaip visada, su manim šiandieną laidoje Modestas ir jo bičiulis šį kartą mums palaikys kartu žvejybą Mindaugas. Na ir esame ant Nemuno kranto, praeitą žvejybą su Modestu tokio žvalgybinio pobūdžio daugiau darėme su dugninėmis lengvomis meškerytėmis. Norėjom pasižiūrėti, ar jau Nemunas atsigavęs. Na ir iš tikrųjų truputėlį sunkiai mumėjosi, žuvis smulkmė. Ir tai dar įnoringa. O šiandieną keičiam žvejybos stilių būdą ir gaudysime plūdinėmis meškerėmis. Šiek tiek apie tai pakalbėsime vėliau, kokiu būdu ir kokiu stiliumi gaudome. Nu, dabar reikia išsirinkti žuklavietę, nes yra nemenkas Nemuno ruožas. Ir eisim, žiūrėsim, tikrinsimės, kurgi čia tos žuvis susibūrusios, kur čia mums įsikurti bazę ir nuo ko čia pradėti šiandieninę ir kurioje vietoje žuklę. Pagilėjimas ir ten išeina iš duobės, iš 2,8 išeina į 2,3, aišku, pabandom truputėlį dešiniau. Va, matau, eina duobė ir išeimas. Į kalniuką ir prieš tą kalniuką yra gyvasties. Ir vat pačioje duobėje nėra, tačiau kur sekliau rodo tiek žolių, tiek ir susibūrimo žuvų. Kažkur toje vietoje, manau, aš ir atsisėsiu ir pradėsiu žuklę.
Na, kalbant apie šiandieninę sistemą, patį meškerikotį, plūdės, šiek tiek trumpai, kokiasgi plūdės rekomenduočiau naudoti gaudant pusdugninę meškerę. Štai galimi trys variantai. Na, pati paprasčiausia yra plūdė pagaminta iš putoplasto, veriama per viršų ir tvirtinama pagaliuku iš apatinės dalies. Čia viena iš populiariausių tokių plūdžių, kuri dažniausiai sutinkama gaudant tokio tipo pusdugninę sistemą. Galima naudoti klasikinę plūdę, kurią taip pat ir naudojame pagrinde gaudant nemune pravedimu, taip vadinamu, kai plūdė slenka nekliudydama dugno, tačiau jeigu ne per didžiausia srovė yra, tai galima ir būtent ir šitą plūdę naudoti. Kita plūdė, štai vat tokio tipo, kuri veriama ne per patį viršų, o šalia ir jau ilgų korpusų, taipogi yra tinkama jos forma, gaudant šiek tiek didesnėje srovėje, jos jinai netaip sąveikauja įvairiausius sūkurius ir netaip stipriai yra užnardinama ir taipogi labai puikiai galima gaudyti būtent tokio tipo plūdėmis. Šiandieną aš pasirinkau klasikinę štai tokią plūdę, nes srovė yra didelė, vanduo yra pakilęs ir būtent tokios plūdės labiausiai yra mažiausiai sąveikaujamos srovės ir jomis geriausia yra išlaikyti masalą vienoje vietoje ir labai visai neblogai signalizuoja žuvies kibimą. Čia yra plūdė, kur netokia didelė srovė. Na, o šita štai toks tipas plūdės yra kaip vidutinė srovė. Reikia grinai pabandyti, užmesti vieną, kitą, jeigu matote, kad netinka, nardina, su kuriais susuko plūdė, tada galima dėtis tokią arba štai vat tokio tipo plūdė. Ir gaudant pusdugninę meškerę, pagrindinis yra momentas, kad reikia gylį daryti didesnį metro, pusantro metro, vėlgi priklauso nuo srovės ir nuo distancijos, kurioje vietoje būtent jūs norite užlaikyti masalą. Jeigu netoli kranto, tai galima ir ten 50 cm padidinti gylį, mesti giliau ir tiesiog svarelis pasiekia dugną tolimesnėje distancijoje ir plūdėje pritempiame arčiau kranto, kur netokie sukūrėjai ir toks puslankis išeina ir valas turi būti virš plūdės, nereikia skandinti ant vandens jodėti, o tiesiog prikelti. Na, pademonstruosime to, kaip tai yra daroma, gaudant tokių klasikinių pusdugninės būdų.
Toks grožis skimba Nemune. Įspūdingos pavasarinės kojos. Pavasaris yra pats tas metas, jeigu norite susigrumti su būtent didelėmis kojomis, nes jos ruošiasi nerštui ir tuo metu laiku tikrai galima pagauti įspūdingų egzempliorių. Porcijos nereikia pagailėti, tikrai dedama nemaža. Žuvis įspūdingos dydžio kaip kuojos, iš tikrųjų. Na ir jeigu kalbant apie užmetimą, kaip minėjau, metama yra toliau, svarelis dedamas į srovę ir po truputėlį prilaikant ir įdenamas arčiau kranto, gražiai užvelkant, kad gražiai iš laitelį atsiremtų masalas. Na ir va tokiu principu netoli privedus. Kaip matote, kuoliukas yra aukštai iškeltas ir meškerykotis pasirinktas yra baloninės tipo 6 metrų, kad va taip gražiai vienoj vietoj stovėtų plūdė ir kaip matote, netaip stipriai ir sąveikojama yra srovės. Aišku, po kiek laiko srovė Nemune keičiasi, atsiranda sukuriai, paneša ir vėl permesti reikia. Ir ilgas meškerykotis gerai tuom, kad galima išlaikyti šiek tiek tolimesnę distanciją nuo kranto masalo, nes jeigu būtų trumpas, tai pakankamai reiktų dažnai permetinėti. Nu, o žuvis dabar nėra aktyvi ir riedančio masalo tikrai nenori ir kipti kažkodėl tai ant dugninės, nes ta plūdė srovės savaikavimo šiek tiek šokinėja ir būna prikelęs svarelį, supliavesuoja pavadėlis, nes gali iškilti klausimus, kodėl mes negaudome su dugninė meškerė, būtent gaudome tokiu būdu. Tai va tas plūdės srovės panešimas ir plūdės pašokdinimas sujudina masalas, jisai suplevesuoja, tačiau labai toli irgi nepabėga, jeigu gaudant, kaip gaudant paprastų pravedimų su prilaikymu, ir toks simbiozė, pavadinkime, įvyksta. Tai, ko reikia būtent šiai žukliai ir šiems įspūdingiams Nemuno, kaip dzūkai pasakytų, mekšrams, nes laimikiai tikrai džiugina, reti, tačiau labai dideli. Kaip kuojom, tai čia skaityčiau, kad vienas iš stambiausių mano kuojų, kokias aš esu gaudęs per savo gyvenimą.
Štai kokie gražiai kimba nemune. Na, atėjo ir mūsų nors kartą valandą ir diena. Keliauja. Nu, kaip matote, sistemą naudoju. Svarelis yra prie pagrindinio valo, o pavadėlis atvestas į šoną. Ir pavadėlio ilgis, nu, vėlgi nuo kibimų priklauso. Šiuo metu aš esu užsirišęs apie 1,5 metro, 1,20 m ilgio pavadėlį. Ką duoda šitas svarelis? Svarelio atvedimas į šoną. Tokia sistema mažiau kliūna už kliuvinių, labiau gražiau plevesuoja srovėje. Iš ryto, kol žuvis buvo aktyvesnė, naudojau tiesiog klasikinį būdą, tai yra svarelis ant pagrindinio valo ir jisai apačioje rišamas pavadėlis. Tačiau pradėjo man čia taip kliūti, strikti ir nusprendžiau pasikeisti sistemą, nes Modestas gaudė būtent tokią sistemą ir jam pradėjo geriau kepti, kol žuvis buvo aktyvi, kaip buvo ir man, tačiau pasikeitų situacijai, pasikeičiau aš irgi sistemą, taip kad nereikia bijoti pakaitalioti įvairiausių sistemėlių, arba tokią, arba, kaip minėjau, klasikinę. Faktas, reikia laviruoti ir pavadėlių ilgiais. Jeigu pradėjau gaudyti nuo 70 cm pavadėlio, tai įsidienojus jį pasididinau iki 1,50 m.
Štai. Kuom pavasaris yra įspūdingas. Štai tokiais laimikiais, tokiom kuojom. Na, pagrindinį masalą šiandien naudojame uodo trūklio lervą. Bandėme ir sliekelį, bandėme musės lervą, kukurūzą, tačiau kuojas pagrinde ir ypatingai didelės kimba ant uodo trūklio lervos. Porciją reikia nepagailėti, tikrai nemažą. Na ir kabliukas vidutinio dydžio. Šiuo momentu naudoju 10 numerio kabliuką. Galima šiek tiek mažesnį netgi naudoti, tačiau nesinori prarasti rietų kibimų ir štai tokių didelių gražių kuojų. Na, aš manyčiau, kad šiandieną mes žūklę baigsime. Ačiū tau, Modestai, tikrai įspūdingi laimikiai, įspūdingos kuojos. Dar, kaip sakoma, jų tik pati pradžia. Ir tikrai nesnauskite, eikite, tikrinkite savo pamėgtus upelius arba didžiasis upės, kaip Nemunas, Nevėžis, Neris. Ten tikrai dabar pats metas yra gaudyti stambes pavasarinės kuojas. Na, šiandieną žvybinę dalį baigėme. Mindaugas kažkur pabėgęs ieško toliau susibūrusių žuvų. Na, šiandieną viskas. Keliamės į laivybos rubriką. Dar kartelį sveiki žvėjai ir laivybos mylėtojai. Kaip visada, su mumis laivybos rubrikos vedantysis Darius Bublys iš laivyno. Ir šiandieną turime unikalų momentą susipažinti su Alimacraft V16 valtim. Taip kad, Dariau, pristatyk šitą puikų Alimacraft modelį. Sveiki, gerbiamieji laivybos mylėtojai. Ir šiandien, kaip Saulius paminėjo, mes pačiupinėsim mano manimo vieną universaliausių ir geriausių valčių Lietuvai, tai yra Alimacraft V16. Ir kodėl aš manau, kad ji sėkmingai įsilies į mūsų visų žvejybinę įrangą, to jums pasakysiu. Pagrindiniai argumentai yra tokie, kad aliumininė valtis visada geriau slys vandens paviršiumi ir geriau plauks, negu pripučiama. Aišku, jūs pasakysit, kad pripučiama yra stabilesnė. Taip, pripučiama stabilesnė,
bet tokio dydžio ir tokių išmatavimų aliuminio valtis yra pakankamai stabili. Jos išmatavimai 5 metrai ilgis, 1,80 m plotis ir svoris 129 kg. Ką tai reiškia? Įvertintant tai, kad jinai puikiai slysta vandens paviršiumi ir yra tik 129 kg svorio, mes galim tikėtis, kad ji puikiai plauks. O kadangi skirtingai nuo pripučiamų valčių nėra tų bortų daug užimančių vietos, pažiūrėkite, kiek joje yra daug vietos. Tai yra platus erdvus priekis galų galis ir labai įdomiai sukomponuota, kad praėjimuose nėra soliukų ir nemaišo jum vaikščioti. Ir šitą valtį jau dabar galima pilnai eksploatuoti ir tą mes neužilgo pabandysime. Tačiau ji yra taip pat patogi savo galimybę ją tiuninguoti ir tobulinti. Jeigu mes uždarome galą pakeliamų dangčių, kuriame galime paslėpti savo kuro baką, akumuliatorių, vandens pompą arba kitą inžineriją, ant šitų pakeliamų daiktadėžių prisukam sėdinių platformas ir statome sėdinės. Čia statome konsolę distanciniam variklio valdymui. Priekį galime uždengti daiktadėžę gelbėjimo lėmenėms, virvėms, maistui, rūbams. O priekį uždengus viršų mes galime montuoti taip mums mėgstamą ir reikalingą elektrinį inkaro pakelėją arba elektros variklį su palydovinė funkcija, kuris gali mūsų sustabdyti ir laikyti kaip inkaras vienoje vietoje. Taigi, pažiūrėkite, jo kylis yra V formos, bortai ir dugnas padaryti iš 1,7 mm labai standaus aliuminio, kurį tik tai gamykloje galima lenkti. Visur yra plūdrumą užtikrinančios medžiagos tiek dugne, tiek po kiekvienu soliuku ir galiniuose šoniniuose, taip kad ji yra nepaskandinama. Šiek tiek patobulinaus galima priklijuoti šonuose garsą sugeriantį kavroliną kiliminę dangą arba kitus jums mėgstamus patobulinimus. Jie tikrai galima naudotis ne tik kaip nuostabią didžiulę valtimi, bet netgi kaip ir gražių katerių, priklausomai kokio galingumo variklį jūs pasirinksite. Galinis transas gali būti 2 aukščių arba pažemintas, šitame atveju skirtas S-kojai, arba beveik lygų su viršum, kai kada transo aukštis tampa 50 cm ir tada jau koja variklio gali būti tik tai L dydžio. Ir jūs tada turite aukštesnį galinį bortą, jeigu naudosite dažniau tose telkiniuose, kur yra didelės bangos, kuršių mariose ar kitose dideliuose atviruose plotuose, tai manau reikėtų rinktis modelį su aukštu transu ir ilga koja. O variklį galima naudoti iki 25 arklio jėgų galios. Šiuo atveju mes išbandysim 20 arklių galios ir pažiūrėsime, ką jinai gali su tokiu galingumu parodyti iš savęs, kaip plauks. Testo principą šiandien pamėginsime tokį. Esminis klausimas yra svoriai. Taigi mes išbandome šitą valtį su 4 žmonėmis. Aš apie 115 po žiemos, Saulius 95, Jaroslavas 75 ir
algelis maždaug tiek pat ir priklausomai su vienu žmogum, su dviem žmonėm, kas atitinka ir papildomą įrangą, kurią galima sudėti į priekį, aeratorių, akumuliatoriai, inkaro pakeliai. Mes pamėginsime visai padėlioti tuos svorius, kad pasižiūrėti, kaip elgiasi valtis, apkraunant ją įvairiausiose vietose su skirtingais žmonėmis. Pabandom. Taigi, Saulius išplaukė apšiltinti variklio ir išbandyti, kaip jinai šita graži valtis eina su vienu žmogumi. O dabar testuojame trise. Tai dabar mes einam su šita valtimi keturiesi. Taigi, kaip jinai plaukia ir rėžia bangą, jūs matėte. Netgi keturiesi jinai puikiausiai prieš bangas plaukia, įvertindant tai, kad šiandien yra 6 metrai per sekundę, o visi mes žvėjai žinome, ką tai reiškia Kauno mariose ant didžiulių plotų. Dabar apie vieną svarbiausių klausimų užduodamų apie aliumininės valtis, tai yra jų stabilumas. Kaip ir minėjau, kadangi yra didelė, ilgis ir plotis yra įspūdingi, tai stabilumas yra tikrai geras, mums tas jaučiasi. Bet va, Saulius dabar galinėje dalyje gali pademonstruoti, nors nėra uždengtas visas denis, tai jis gali atsistoti tiesiog ant vieno krašto, kaip maksimaliai galėtų jisai atsistoti žvejybos metu. Ir kaip matome, jisai jau stovi ir labai didelės įtakos tas nedaro. Tu gali biškį ir palinguoti, žinai, pasižiūrėti, kaip tas yra. Ir netgi, kai trys esame ir
du vyrai traukia žuvį iš vandens, pasisvėrė, tai tikrai nuo borto iki vandens yra pakankamai didžiulis atstumas, kad jūs jaustumėtės saugiai ir galėtumėt puikiausiai operuoti įvairiausiais būdais. Na, Dariau, aš žiauriai patenkintas. Man didžiausias buvo klausimas. Stabilumas, kaip matau, stabilumas idealus. Ir ar keturiese glisuosime, nes aš kaip tik, gerbėmė žiūrovai, planuoju vat, būtent tokią valtį savo įsirenginėti ir aš kabinsiu ne 20 arklių, o 10 arklių variklį ir aš garantuotas, kad mes 3 su 10 arklių tikrai išeisime į glisą 100%, nes keturiese labai lengvai išėjome, aš manau ir 5 būtume išėję į glisą, taip kad jinai žiauriai gerai slysta ir su 10 variklių aš galėsiu plaukioti visą atvirą vandens sezoną praktiškai visur, neturėdamas jokių problemų, pasistatysiu konsolę ir turėsiu mini lengvą super katerį skirtą vidaus vandenim. Tikrai, Sauliau, aš pripažįstu, kad krikštas praėjo puikiai ir graži konsolytė arba ranka vairuot erdvės labai labai daug, kai atsilaisvina visi balionai, čia galima meškerių laikiklius susimontuoti ir visą kitą lygį. Ir tikrai už mažus pinigus lengvūti su nedideliu varikliuku kateris. Gražus, elegantiškas. Tai kągi, žvybos odisėjas prasideda. Taip, o šiandien tiek, kaip visada su jumis susitiksim po savaitės tuo pačiu metu. Sudie! Smagaus plaukėjimo!